tau būsena kyl, tu jautys žiauriai gerą. Afigena jautys laimės pilnas kelnis. Taip 4 žinai atsikeli ir atrodo, grįžai į savo seną ton vibraciją, ne? Grįžai į seną savo ton būseną, kaip anksčiau jutas ten bloga arba nelaimingas, žinai. Kur taip įvykst? Kaip tam pakeisti? Kas tas yra? Tai va, galiu papasakoti truputėlį. Tai iš tikrųjų, tas ir keisčiausia, kad reik priimti faktą. Reik priimti faktą, kad mes, ir ne aš kreipsiuosi į tave, priimk faktą, kad tu esi pati stipriausia būtybė, kad yra egzistaun šito visato. Nes tu turi galę spraktelt pirštas ir pasakyti savo ir įtikėti 110 000%, kad tu gali pakeisti savo būseną whatever. Pagal faktą, tu ir aš, ir mes visi, mes milijardus kartų keitamės ir šiftinam paraleliniam realybėm. Pastoviai kiekvieną sekundę keitamės. Ir tas ir kad ir begalybė. Ir kiekvienas judesys ir skirtinga situacija, kad gali atsitekti, arba skirtingas žmogus netgi, kad esi tu, bet ant to ir savo atskirą gyvenimą ir mes keliaujam taip anais. Tai kai tu tą suvoki, kad tavo pasirinkėjams gali pakeisti tavo realybę whatever, pasirinkėjams 110 000% tikėjams, kad tu gali tom pasirinkti ir jaustis taip, tada tu pakeiti savo realybę. Jautys bloga. Gerai. Nueik į dušą ir leis tam vandeniu nuplauti visko, kas dedas tavyje dabar. Tu sakai, kad aš jaučiuos blogai ir aš duodu leidimą šitam vandeniui nuplauti visą tą negatyvą, nuplauti visą tą vibraciją, kurioje aš nenoriu būti. Ir aš dabar pasirinku jaustis gerai, pasirinku jaustis gausiai, pasirinku jaustis kaip gausus žmogus, kuris turi daug finansinės gausos, kuris turi daug socialumo gausos, kuris turi daug laimės ir yra dėkingas už kiekvieną savo sekundę natūraliai, sąmoningai visada. Žinok, 110 000%, kad visata tave parem visada. Suprask ton, kad tu gali pakeisti savo realybę whatever ir visata tau dar padėt minti pedalus. Žiauriai geras dalykas. Iš pačio didžiausią negatyvą gali paversti patį didžiausią pozityvą savo gyvenime. Tai va, pritaikyk šitą principą.